Keliaujant kosminiu pasauliu, mažasis princas sutiko tuščiagarbį. Tuščiagarbiui kiti žmonės reiškia jų garbintojai. Apsidžiaugęs tuščiagarbis pamojavo atvykėliui. Mažasis princas atsakė jam tuo pačiu. Tuščiagarbis, norėdamas savimi didžiuotis, paprašė paploti jam rankomis. Mažam princui tai atrodė keista ir juokinga. Tuščiagarbis, didžiuodamasis savimi, sveikydamasis vis lenkėsi. O įsismaginęs mažasis princas plojo garsiai juokdamas. Dėl per didelio pasididžiavimo tuščiagarbiui pradėjo augti nosis. Ji augo tol, kol jis išskrido iš savo planetos. Oho! Nustebo mažasis princas. Palikdamas tuščiagarbio planetą, pagalvojo apie suaugusius, kurie kartais elgiasi kaip tikri tuščiagarbiai.